krivulę, baltų krivulę jums Normuvos. Lai jinai būna mūsų krivulė, jungianti dvi didžias tautas, latvius ir lietuvius ir prūsus į vieną didelę baltų tautą. Ši krivulė dar apvieno mūsų baltų tautą, kad jinai prūsus ir dyžemas tautas. Šitą krivulę padarė meistras, kuris visą gyvenimą daro krivulės. Jis eina į mišką, vaikšto ten ir randa medį ir jis yra padaręs šimtus krivulių. Ir dar keletą žodžių. Keletą žodžių apie šitą įvykį. Broliai ir seserys Latviai, mėly lietuviai. Šventyklos atidarymas mums istorinis įvykis. Tai yra istorinė vieta ir istorinis laikas. Laikas, kada mūsų maldos, norai ir troškimai įsikūnyja ir įgauna apčiuopiamą pavidalą. Tas ir laiks, kad mūsų duomas sapnį įmėsoja kompletės. Mes senojo prigimtinio tikėjimo atstovai išpažinėjai esame tie, kuriems yra svarbu, kuo maitinama mūsų žemė ir vaikai. Nes mes įpareigoti ir įsipareigoja palaikyti baltų gyvybę. Šis ir laiks, kad mūsų ticybės pastovi, kuriem nav vienalga, kad zemė tiek apstrādāta, kad varoti tas bērni, šeit sanākuši nevarētu kaut turpināt, kā senši tikuši. Mums svarbu, kokia kalba ir kokios giesmės yra giedamos mūsų žemėje. Mums ļoti svarīgi, kāda valoda un kādas giesmės taip giedamos mūsų zemė. Nes mes esame įpareigoti ir įsipareigoja palaikyti baltų gyvybę. Jo mūsų uždarums ir noturėtų baltų dzīvybę. Mums jāpūtas to daryti. Mūsų protėviai paliko mums dvasę, kurią visi mes nešiojame savo širdyse. Mūsų senčiai atstāja iš mūsų to garo, kol mes nesajam katras savo sirdį. Ši dvasia mūsų stiprina, padeda eiti protėvių keliu. Šis garas mūsų stiprina, man padeits iet sentėvų celius. Bet dažnai mūsų klausia, kur jūsų šventieji raštai? Kur jūsų svetai raksti? Kur jūsų knygos? Jūsų grāmatas? Kur jūsų šventovės? Kur jūsų svētnīcas? Kur jūsų amžinoji ugnis? Kur tam mūžiga jūsų ugnis? Ir mes gyvename laikotarpiu. Mes gyvojam tajam laiką posmą. Kada atsakymas, kad viskas yra čia mūsų širdyse, šis atsakymas nėra pakankamas. Kad atgirdė, kad mes sakam, kad vis ir mūsų sirdis, un to mes mūsų dienas tas daro čia neįspūtas. Mums ir mūsų vaikams ir vaikaičiams čia ir dabar reikia šventų raštų. Ja, mūsų bērniem un mes bērniem šeit tagad dzīvojot jau vajag tas grāmatas, tos rātus rakstus un tas sveikūcis. Ir reikia vietos, kur galėtume kartu susiburti
garbinti dievus. Va ir to vietu, kur varėtų kuo pasanat, un tos mūsų dievus pagūtina. Ir mes džiaugiamės ir didžiuojamės. Mes priecamės, un esam naktų. Kad diev turi nuo šiol, turi tokią vietą. Kad naktų vietų, kad diev turi apiršį tą vietą. Baltų dievai turi savo buveinę. Baltų dieviam ir tave savo maivį. Te stiprina mus perkūnas, te labina žemyną marą, te laimina mus laimą. Ameriks Dievu pils pārstāvus, tiek aizskatā. Dega ugine latūta, tūta. Dega ugine latūta, tūta. Dega gavija tūta, tūta. Dega gavija tūta, tūta. Stay.